Sveikučiai pabiručiai, mes esame ketvirtajame skyriuje geometrinė optika, devintoje pamokoje sklaidomasis lęšis. Na, užduotis tokios. Štai šeši brėžiniai, kūnas pažymėtas AB, rodiklytė pažymėta, kad žinotume, į kurią pusę čia tas kūnas nukrypęs. Ir reikia nubražyti atvaizdus. Na, sklaidomasis lęšis tai yra toks lęšis, kuris atrodo štai taip. Taip. Ir jis priešingai nei glaudžiamasis lęšis spindulius neglaudžia į vieną tašką, o išsklaido. Klausimas, kaip išsklaido? Ogi taip, kad tų spindulių menamosios, reiškia, tie menamieji spinduliai pratesus, susikirstų viename taške, vadinamų židiniu F. Reiškia, ne bet kaip išsklaido, o taip, kad vat, priešingoj pusėj tas toks menamas būtų susikirtimas židinyje. Tai dabar aš parodysiu jums porą pavyzdžių, jūs pabandysite likusius padaryti patys. Na, tarkime, pavyzdys toks. A taškas, B taškas. Aš tiesiog imsiu ir braižysiu, o jūs pabandykite taisyklę susirašyti. Paskui aš jas ir pasakysiu. Iš pradžių iš taško A brėžiu spindulius, paskui iš taško B. Tai jeigu brėšiu lygiai grečiai, tai glaudžiamajam lęšyje spindulys toliau keliautų per židinį. Čia panašiai. Jis keliauja per židinį, tik tais ne per kitoje pusėje esantį, o per šį. Ir čia yra menamasis spinduliukas, o tikrasis spindulys keliauja štai ten. Va, koks skirtumas yra. Nuo glaudžiamojo lęšio. Jeigu dar neprisimenate glaudžiamojo lęšio, būtinai pasižiūrėkite, kaip keliautų spindulys glaudžiamajame lęšyje. Na, o kitas taškas iš A taško, tai galima nukreipti per optinį centrą. Per optinį centrą nei glaudžiamajam, nei sklaidomajam lęšyje spindulys nelūžta. Reiškia taip. Dabar klausimas, kur susikirto šie du spinduliai iš taško A? Sakysite niekur, o šiaip tai susikirto. Jeigu tiesės yra lygia grečios, jos niekad nesikirs. Bet jeigu nelygia grečios, jos anksčiau ar vėliau kažkur tai susikirs. Vėliau arba anksčiau, būtent žodis anksčiau. Juk va čia yra anksčiau, ane? Tas spindulys, nors ir menama jo dalis, bet vis tiek tai yra spindulys. Ir čia susikirto tie du taškai. Vadinasi, čia yra ne taškai, o tiesės. Čia yra A taško atvaizdas A1. Dabar reikia B taško atvaizdą rasti. Iš B taško brėžiu lygiai grečiai. Tai bus tas pats spindulys, kaip ir iš A taško, nes lygiai grečiai. Tai vieną spindulį jau turiu. O kitas spindulys bus per optinį centrą, tik ne iš A taško, o iš B taško. Štai. Dabar kurgi susitinka tie spinduliai? Va čia. Šalia ten yra B1 taškas. Na, dideliu atveju, jeigu gražiai braižysite, turėtų būti vat irgi taip pat horizontaliai tokia rodiklytė gautis. Vat gavom atvaizdą. Tas atvaizdas nėra kitoj pusėj. Ir jisai yra gautas susikirtus menamiesiems spinduliams. Todėl tas atvaizdas yra, pažiūrėkite, sumažintas. Jis yra neapverstas, į tą pačią pusę žiūri,
Bet jis yra menamas. Mes jo paprastai taip nematytume. Reikėtų kažkokį ekraną dėti. Kažkokią tai sistemą galvot. Tai va. Kitas pavyzdys. Štai. Tokia situacija. Na, bandom. A taškas. Vieną žinau tikrai labai lengvai. Galiu nubrėžti tiesiog per optinį centrą arba lygiai grečiai. Bet štai vėl atsiranda problema. Ir per optinį centrą, ir lygiai grečiai yra tas pats spindulys, o mums reikia dviejų spindulių, kad jie susikirstų ir žinotume tašką. Todėl mes neišvengiame tokio dalyko. Pasirenkam bet kokį kampą. Aš pasirinksiu 45 laipsnių kampą. Bet kokį kampą. O kai bet kokiu kampu krenta spindulys, tai yra tam tikri sudėtingumai. Reikia braižyti šalutinę optinę ašį. Tai yra per centrą. Reikia braižyti židinio plokštumą. Tik tais ne anapus lęšio, o šiapus. Braižau židinio plokštumą. Ir gaunu, kad mano spinduliukas, aš šitas vat, tuo dar aš jį parodysiu jums, apie kurį čia spindulį galvoju, apie šitą. Ir tada to spindulio pratesimas nuo lęšio turi remtis į tą tašką, kur susikerta židinio plokštuma ir šaudinė optinė ašis. Štai va, kaip lūžta tas spindulys. Tai kur dabar klausimas susikerta tie du spinduliai, kur su rodiklytėm? Be abejo, jie susikerta tame pačiame taške A. Čia bus tas pats taškas A. A1. Na, jie ten susikerta. Dabar B taškas. B taškas. O čia jau lengviau, nes galiu nutaikyti lygiai grečiai, tai tada pratesimas per žydinį, toliau keliauja spinduliukas ten. O kitą galiu per optinį centrą spinduliuką paleisti. Štai. Kur jie susikerta, klausimas? Jie susikerta va čia. Todėl čia yra B1. Ir visas tas vaizdas bus va šitoks. Na, jis turėtų būti va toks. Tai koks jis yra? Jis yra neapverstas, jis yra šiek tiek sumažintas ir jis yra menamas, todėl kad mes žaidėme su menamais spinduliais. Tai vat, bandykite dabar atlikti tuos nusibražyti, o dar lieka jums keturi brėžiniai. Sėkmės!